užgroja liūdni akordai. Faktas, kad šitie akordai skirti niekam kitam, o dar vienai globaliai iniciatyvai. Kasgi šį kartą? Pūstos striukės? Ne, pūstos striukės jau buvo. Jodos panagės, kurios kišo iš po flip-flopsų? Ne. O gal aikosas? Irgi ne. Nes per mažai laiko amarai sėdi tik tokia. Padrasink saviškį kurti kontentą. Rytojaus švietimas visų mūsų rankose. Amarai šiandien, lyderystė rytoj.